Sveiki, mėlyjei, su jumis virtuali polifonija ir jos rubrika kompozitorių portretai. Virtualios polifonijos garsą užtikrina Mama Studio, vaizdo režisierius Darius Ančerevičius, o projektą finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Šiandien bendrausiu su Gediminu Kalinu, kompozitorium, kurio kūrinius netrukus ir išgirsite. Sveiki, Gediminai. Labai dėl. Gediminai, pradėkime gal šiek tiek iš toliau. Nuo vaikystės, kaip iš vis jūs atsiradote muzikoje? Ar tai buvo pasirinktas kelias, nulemtas tėvų, ar paprasčiausiai? Kažkiek turbūt nulemtas ir tėvų, bet tokia istorija, jeigu liestis prie vaikystės, tai turėjau iš abiejų pusių muzikalius senelius, kur užsiėmė namų muzikavimų. Iš mamos pusės senelis tik tai dainavo. O iš tėvelio pusės senelis tik tai grojo bandonėje. Tai va, tai namuose buvo toks visą laiką pas senelius atvažiavus, aplinka tokia, namų muzikavimo tradicija buvo, tai tokia išlikus labai, labai maloni tokia aplinka, nes tai būdavo natūraliai muzikuojama, nebuvo jokios prievartos, visi, kaip pasakyti, neprofesionaliai, bet mėgėjiškai muzikuodavo. Ir kažkaip tėtis namuose grodavo akordeonu beveik kiekvieną dieną, tai irgi toks, va, girdėdavom kiekvieną dieną, irgi buvo tokia natūrali kažkas skambančio aplinka kiekvieną dieną namuose. Tai va, negalėdavai žinoti, kada užgros ar rytą, ar vakare, ar prieš miegą. Visą laiką kažkur fone ta muzika jinai buvo. Tai vaikystėje teko ir su seneliu ir su tėvu liaudiškos muzikos kapelui pagroti, tai tokia vat pradžia, kaip pasakyto, muzikavimo, paskui jau teko vaikų muzikos mokyklo, fortepiono klasę pradėjo lankyti, tai šiek tiek tos muzikos tapo daugiau ir namuose dar daugiau, ir sesuo grojo irgi fortepionu, tai būdavo namuose trys kambariai ir visuose būdavo grojama. O ar kada nors buvo jūsų šeimoje, pavyzdžiui, šeimos koncertas, kaip susitiko, sakykime, jūsų tėvai, jūsų seneliai, jūsų sesuo, kaip paminėjote, ir kartu muzikavote? Tai būdavo, bet tai, sakau, būdavo per šeimos giminės susitikimus, per šeimos šventės, tai va tokioj namų aplinkoj, ne, tais koncertais tai nepavadinsi, bet tiesiog namų muzikavimas buvo toks visiems įprastas ir natūralus dalykas, ir tai yra po šiai dienai taip. Ir paskui, mano žiniom, jūs įstojate iš Šiaulių, turbūt tuo metu buvo ne universitetas, pedagoginis institutas. Aha, buvo, ir baigėte taip. Pedagoginės studijas. Taip. Kodėl pasirinkote, sakykime, ne chorvedybą arba ne kompoziciją, nes jūs iš principo, jūsų viens iš tokios kūrybos ir iškių barų yra komponavimas? Nu, negalėčiau dabar taip atsakyti tiksliai, bet tiesiog gal arčiausiai Šiaulių, arčiausiai namų buvusi gal specialybės, kuri būtų su muzika, tai buvo būtent pradinių klasių ir muzikos pedagogika, o tokie šalia esantis many dalykai, kaip, sakykim, improvizavimas instrumentų ir kūrybiniai dalykai, kai man buvo 18, gal aš nelabai dar suvokiau, kas ten many labiau norėtųsi prasimušti, kaip pasakyti, o paauglystė iš vis, kaip ir daugeliui turbūt norėjusi baigti visas muzikas ir eiti salę kamolį vaikyti. Tai kažkaip paskui vėlesniojų paauglystį kažkaip pradėjo patikti sėdėti prie to instrumento, improvizuoti. Ir bet kad eiti konkrečiai vat, į vieną pusę ar į kitą, ar į tą kūrybinę, dar kažkaip buvo tikrai anksti galvoti apie tai. O dar buvo vat, apie tą džiazo improvizaciją, apie fortepioną, tai kažkokių dar tų tais laikais irgi nelabai buvo tokių studijų, kad galvoti apie džiazą, improvizaciją ar apie klasikinį fortepioną kažkaip nelabai gal norėjau. Tai tokia kompromisas buvo, kad būtų kažkas su muzika susiję, tai tikrai norėjau, bet taip jau susiklostė, kad pasirinkau tik pedagoginę tą kryptį. Greta darbo polifonijoje, jūs esate polifonijos dainininkas, bosas, jūs taip pat dirbate ir pedagogu. Ar pedagogo darbas yra sunkus? Nu, nežinau, sakyčiau, kad ne. Sakyčiau, kad ne, gal.
O kokie tada turėtų būti kriterijai, ta prasme, savybės būtinos pedagogų jūsų nuomonė? Ta prasme, kad sunkus darbas būtų. Ar... kad lengvas, turbūt sakot, kad lengvas. Tai... Nežinau, gal kad yra visų pirma, turi mėgstamą savo instrumentą, kad tu esi savo mėgstamo instrumento dalyko mokytojas. Nu, aš nežinau, man taip gyvenimas susiklostė, kad kaip toj kiniečių patarliai, kad turėk tą mėgstamą veiklą ir tau dirbti nereikės. Tai aš kažkaip ir dainavime kažkaip jaučiuos, kad jeigu jau 25 metai polifonijoje ir niekur aš iš jos nepabėgau ir nesiruošiu, tai kažkaip irgi jaučiuos, kad man tinka ir patinka. Ir tas pats ir su fortepionu, tada tu ir mokyklai prie instrumento jauties vat, savo toj vietoj, tas pats ir su kūryba, kad dažniausiai rašai tą, ką pažįsti, tuos instrumentus, kur geriausiai tu jauties, tai ir vokalas, ir fortepionas, tai kažkaip vat, ta meilė tokia jinai ir visą gyvenimą, ir sakau, tas tada kaip ir tas darbas toks netrodo sunkus ir iš vis netrodo, kad darbas. Tai labai džiugu, užsiminėt apie kūrybą. Man įdomu tokį klausimą paklausti, ar jūs išgyvenate kūrybinės kančias. Nes iš principo tokia gaji idėja yra, kad kompozitorius negali kurti laisvai prisėdęs, išgirdęs melodijas, turi kankintis 3 mėnesius ir paskui parašyti 2 taktus. Kaip yra su jūsų kūrybos ta virtuvė? Iš vis tą sąvoką kūrybinės kančios man yra svetima. Nežinau, kas tai yra iš tikrųjų. Stengiuos tiesiog savęs šitoj sferoj tikrai neprievartauti. Man tai yra kažkas tokio kūryba, tokio gražaus, tokio švelnaus, kur tu gali prisiliesti ir tau būtų tau malonu. Ir jokių nemėgstų įsipareigojimų, kažkokių užsakymų ir taip toliau. Lauki tiesiog to momento malonaus, kada tu turi ką pasakyti ir lauki, kol jis ateis. Tiesiog taip. Jeigu nėra, tai ir nereikia. Jeigu ateina, tai yra labai malonu. Bet kartais, aišku, liūdna, kad tai neteina labai tiek dažnai, kiek norėtųsi. Bet save spaust, kad ta kūryba ateitų, irgi labai nemėgsti. Užsiminėt apie užsakymus, o jūs gaunat kokiu nors užsakymu, ta prasme, kaip vat, man įdomu, kai tos kūrybinės kančios tada ir ateina. Tada ateina, sakykim, biškai būsiu prisimelavęs, turėjau čia tokį gana rimtą užsakymą iš Liaudės kultūros centro, 24 metų dainų šventį vieną kūrinėlį tokį irgi Liaudės dainos aranžuotę padaryti, tai... 2 mėnesius vargau, bet padariau ir jiem tiko ir patiko, tai tikiuos tas kūrinys skambės per tą dainų šventę, bet tas procesas man nėra labai malonus. Aš tikrai dirbau darbą tos 2 mėnesius, taip stengiaus dažnai prisėsti. Aišku, atėjo kažkokios kūrybinės idėjos, kaip tą aranžuotę reiktų padaryti, tai tas malonu, kad tai tas atėjo ir per darbą tas ateina. Pasirodo, nereikia laukti kažkokios šventosios dvasios nusileidžiančios, įmanoma tą padaryti ir per darbą, bet aš to darbą numatyti labai nemėgstu. Kai reikia dirbti, tai aš geriau linkęs, nežinau, kaip pasakyti, tiesiog kurti natūraliai, kai tas ateina, o kai reikia jau įdėti darbą, tas nelengvai gaunasi, bet... pasirodo man. Jūsų didelė kūrybos dalis yra skirta chorui. Ir kuo jums choras yra svarbus? Kaip instrumentas? Kuo jums jis svarbus? Kažkaip nesusimaščiau tiesiog. Tai vis tiek tas esmė turbūt, kad tai yra vokalinis instrumentas. Man galbūt tai yra svarbiausia, kad tai yra susijęs su daina, su dainavimu, su žmogaus balsu, kaip pasakyti, tokia kaip vis tiek pirminė giliausia turbūt tokia žmogaus tas instrumentas pats toks. Tai man turbūt natūraliai tas yra svarbu ir tiek. Ir gal galima dar pridėti, kad choras turbūt yra labai pavykus, nes greta muzikos, tos grynosios muzikos skambančios, yra turime dar ir literatūrinį tekstą, kuris tik dar labiau sustiprina. Taip. Kažkiek esi įsipareigojęs kartu ir tekstui, tada ir inspiruoja, ir toks, gaunasi
Ir muzika, ir tekstas kartu, du dalykai svarbus, ne vien muzika. O nuo kurio pradedat, ar nuo muzikos, ar nuo tekstų? Visaip, sakykim, galbūt yra melodijų, kurios laukia teksto iki šios dienos ir kuriom yra bent kokį 20 metų turbūt. Ir aš jas dar prisimenu ir pagroju, ir teksto aš joms nerandu po šiai dienai. Kurios galėtų būti, mano galvo, visai gražios dainos, bet, nežinau, kažko vis pritrūksta, gal mažai ieškau irgi. O yra gulinčių tekstų, kurie laukia melodijų? O tekstų ne, tekstų turbūt ne, kažkaip. Šiandien klausytojai išgirs nemažai jūsų opusų chorui ir didžioji jų dalis yra lietuvių liaudies dainų harmonizuotės, aranžuotės, čia kaip įvardysi turbūt. Kodėl renkatės plėtoti liaudies dainas? Nu, čia turbūt abipusė tokia, kaip pasakyti, abipusė susistikimas liaudės dainų su manim ir mane su jom įvykęs, kad matyt, nu, labiau gal mano čia atspindi tokia, kaip pasakyti, kūrybos pusė tokia, kur atitiko tekstai, atitiko pati tą nesudėtingą formą, sakykim, kurią turi liaudės daina. Ir atitiko, kad gali tą liaudės dainos temą imti kaip pagrindą, sakykim, savo kūrybinį laisvį. Tu tiesiog toks universalus dalykas, gal kaip, sakyčiau, kaip grigališkas choralas, gal kad tu gali imti temą ir paskui laisvai savo nuožiūrą plėtoti, kiek tau savo kūrybinės tos mintis leidžia, sakykim, tu vieną dainą gali paimti tik tai temą ir paskui visą muziką rašyti vien savo, gali tą dainą harmonizuoti, gali ir plėtoti, gali aranžuoti įvairiems instrumentams, ta prasme tokia, nu, sakyčiau, gana plati kūrybinė laisvė ta yra su ta liaudės daina, tai sakyčiau, man tai matyt kažkaip tiko, prilipo, Kad man daugeliu dainų užteko vat, išsiplėsti su ta liaudės daina. Ir jūsų liaudės dainų aranžuotėms yra būdingas toks šiuolaikiškumas, kalbu apie muzikos kalbą, ne tą ekstremalią atonalumą, bet kalbu apie priemonės, tas improvizacinės. Ar čia irgi iš to, kad jums yra tiesiog būtina improvizuoti, būtina pasitelkti tokias, kaip pasakyti, galima su draivu priemonės, kurios įtrauktų ir dainininkus, ir klausytojus? Taip, kažkiek taip, dėl to, kad nu, čia gal per garsiai pasakyta, kad kažkiek mano tas domėjimas, jis toks irgi mėgėjiškas domėjimas, jis džiazo improvizacija, tas persiduoda į improvizavimą su tekstais, su melodijom ir į tas aranžuotės į tą kitą kūrybą, kaip pasakyti, čia tie susiję gal du dalykai, tiek harmonijos prasme, tiek ritmika tokia, kur gal artimesnė ir pop muzikai, ar džiazui, galbūt šiek tiek, sakykim, labai nedaug, per garsiai tai pasakyta, sakykim, džiazui, bet šiek tiek. Mhm. Ir šiandieną programoje išgirs klausytojai du kūrinius religinius, galima taip sakyti, gal šiandieną tai puikiai žinomas, ir kitas yra jūsų Ave Marija. Gal galėtumėt papasakot apie jį šiek tiek plačiau, apie Ave Mariją? Kaip jinai atsirado ir kaip... Ave Marija tokia, nežinau, man atsiradimo istorija labai būtiška, o sukūrimo atvirkščiai. Buvo polifonija pasikvietus į savo festivalį Latvijos chorą Ave Sol. Ten kokarso vadovas, atrodo, buvo atvažiavęs. Ir jisai buvo paruošęs koncertinę programą, kuri buvo sudaryta vien iš kūrinių Ave Marijai. Visi kūriniai buvo Ave Marijai, visas koncertas buvo toks. Ir taip įvyko, kad aš į tą koncertą, skubėjau kažkada į polifonijos koncertą, bėgau autobusą ir susukau koją. Ir prasidėjau su ramentais 3 savaites namuose ir per tas 3 savaites bet įvyko tas Ave Marijų koncertas, į kurį aš labai norėjau ateiti ir negalėjau. Ir netėjau. Bet aš tos kūrinius repetavau, tas Ave Marijas ir visas aš jas žinojau. Aš jas norėjau paklausyti, kaip kažkiek mes tiksliau turėjom repertuarę jau tų kūrinių, kuriuos aš žinojau. O norėjau paklausyti vis tiek, bet nepavyko. Ir pagalvojau, kad norėčiau vis dėlto aš ir savo
kažkodėl aš pagalvojau, kad aš, ar man kažkaip tos Ave Marijos, kurios pateko į rankas, nu man jos neatrodė, nežinau, tokias, kokias aš įsivaizduočiau. Ir aš galvojau, kad aš noriu savo padaryti variantą. Ir tada nuėjau pas Arvydą biblioteką, sakau, tu duok man tekstus, kur būtų šitą Ave Mariją. Jis man pririnko tų kūrinių tekstų. Ir paskui ta kūryba, nu, tai įvyko labai paslaptingai, labai keistai. Iš tikrųjų, vat, kas klausysis tų mano visų kūrinių, tai yra visiškas kūrinys ne iš tos operos, ten, kur liaudės aranžuotės ir kur šitas. Nu, aš taip galvoju, kai rašiau, kad nu, aš ten dariau. Aš neįsivaizduoju, kokia ten ranka, taip norėtų susakyti, kad kažkas vedžiojo ten mane paėmęs už tos rankos. Bet sakau, kas girdi mano kūrinius, tai tikrai yra visiškai kitas kūrinys, nu, sakau, sunku pasakyti. Viskas pasirašė labai greitai, labai žinojau iš kart, ką aš noriu, kodėl noriu ir kaip noriu. Ir tas vyko labai greit ir vat, gavosi tai, kas gavosi, tikrai mano turbūt toks, man asmeniškai turbūt gražiausias kūrinys iš viso, ką esu parašęs. Ir toks, vat, sakau, paslaptingom tokiom aplinkybėm. Nu, nežinau, kartais dar taip, gal irgi labai didingai skamba, kad jeigu kas nors paklaustų, kas tai yra įkvėpimas, tai vat, pasakyčiau, kad kai aš rašiau tą kūrinį, vat, tai buvo įkvėpimas turbūt mano gyvenime, kur tikrai aš jutau, kad tai yra kažkas tokio. Apie visą kitą, ko negalėčiau pasakyti, kad tai, nu, kūryba yra, nu, irgi kažkokia tokia truputėlį, kitokia ta būsena, bet ne, taip, nu, negalėčiau sakyti, kad ten, vat, nu, yra įkvėpimas ir, vat, aš ten parašiau 20 fortepijoninių piesių, vat, tai ten būtent tai buvo, nu, vat, ne, o su Ave Marija buvo kitaip. Tai iš principo tai gimė spontaniškai, ta prasme, ar tai buvo labai racionaliai apgalvotas kūrinys, nes aš ten nežinau, ar išvelgiau aš, ar čia yra toks pusiau pritemtas, nederintas su kompozitorium reikalas, tam tikri numerologiniai skaičiai, ten eina religiniai skaičiai, tam tikra simbolika ir jinai yra labai tikinanti. Tai jūs apie tai mąstėte, ar jums taip gimė ne, natūraliai? Ne, apie skaičius tai tikrai ne. Tiesiog ten toks, nu, sakau, labai, labai viskas natūraliai ir atrodė aiškiai viskas, paprastai aiškiai. Ir aš nelabai supratau, kas ten gausiu. Aš tik supratau, kai choras, kai atliko, kai bažnyčiai suskambėjo, tai tada aš tik supratau, ką aš ten parašiau. O kai rašiau, tai tiesiog nu, gal viskas buvo aišku, kad reikia taip, paskui taip. Ir sakau, labai, labai per trumpą laiką ten viskas įvyko. Ir tai klausytojai turės didelį džiaugsmą šią Ave Mariją išgirsti koncerto pabaigoje. Dėkuoju Gediminui už pokalbį ir linkiu visiems gero koncerto. Taip pat norėčiau priminti mūsų partnerius. Mama Studio užtikrins garsą, Darius Ančerevičius užtikrins vaizdą, o mūsų finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Oh, no.
Žydi žemužia,
ieva. Koja žydi žiema. Oi tu ieva, ieva. Koja žydi žiema. O tu ne, žydi žiemu. Oh, see me now,
Šiandieną jau ant šieno